diena, tai laba diena. Čia vėl aš, Gedrius Šlikas, su istoriniais krepšinio vaizdeliais. O kadangi jau matau visi susėdote, tai ir žiūrim, ką turim. Kadangi šiemet visai juda broliai Karolis ir Dovydas Giedraičiai, tai sugalvojau jums papasakoti apie net ir dabartinio krepšinio guru primirštą jų tėtį Andrių Giedraitį. 1973 metais Marijampolėje gimęs Andrius jau 18 metų rinko medalius. O į kameros objektyvą papuolė 94-ais, kai jau su Lietuvos policijos akademija antrosios lygos finale du kart įveikė Šiaulius. Kitame sezone metro 96 cm gynėjas kraštas iškart ėmė dominuoti ir LKL, Vilniaus Sakalų gretose rinkdamas po 23 taškus. Dar gydosi trauma ir buvo traumuotas meniskas Daliui Daruliui. Taipogi pelnantys per kant. 9 taškai ir skubai prieki Giedraitis. 2 taškai ir vėl 2 taškai iš Šiaulių komandos krepšį. Štai dar kartą šis epizodas. Olegas Bulantsevas. Ištvėrė kelią. Serikas Kučiauskas dabar bando prasiveršti pro Raimondą Jocių. Puikus perdavimas Andrius Giedraitis. Du taškai suklaidina Arvydą Tomkevičių. Krepšį metą nepataiko. Ir atkovoja kamuolį padedamas teisėjas. Giedraitis perdavimas Erikui Kučiauskui. Kutinys įsilėdė Sokolų komandos gynėjas Arvydas Gronskis. Ir štai ši ataka kuomet dviese. Kęstutis Pilipauskas ir Andrius Giedraitis sužaidė prieš Aleksandrą Satyrovą. 77. Andrius Giedraitis buvo atsako 2 taškais. 2 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. 10 taškų Šiaulių komandos. Panašų rezultatyvumą demonstravęs ir sekančiais metais, o su Lietkabeliu pelnės netgi 55 pointus. Teigiamus rezultatus, nes spėja grįžti ir spėja... Kaip Gediminas Meiliūnas, perdavimas Giedraičiai ir Andrius Giedraitis. Ore sugeba suklaidinti Dainio Adomaitį. Taip, bet per tą didelį skubėjimą jie nesugeba įsigėjimą. Na ir štai taiklus. Iš pažiūros lėtas, neįspūdingų fizinių duomenų Andrius varžovo suklaidindavo, netgi Giedraitiškų imtų vadinti 2 žingsnių, pakibojimais ore bei pasižymėjo velniškai teiklę ranką. Ir 96-97 sezone, jau pelnydavęs netgi po 25 taškus, tapo LKL MVP. Pamosios rungtynės Vilniuje, bet kaip seksis, taip ir seksis. 4 minutės iki pirmojo kelnio pabaigos. Gronskis perdavimas Giedraičiu ir Giedraitis dar pelno 2 taškus. Prašiausiai geras atakos, tai nereiškia, kad jie jau susitaikė su laimėjimu ir visiškai... Daug turi ką pasakyti. Pasakysiu, antrasis kėlinys prasidėjo gana netikėtai. Giedraitis iš 3 taškų. Yra! MVP titulą vis dar Sakalų atstovas išsaugojo ir kitame sezone. Kitose rungtynėse, kuriuose beveik atletui pavyko uždengti Andrių Giedraitį, tačiau nepavyko susitvarkyti. Andrių Giedraitį sulaikyti bus ne itin lengva. Ką tik jis savo būdingu stiliumi gražiai prasiveržęs po krepšį pelno 2 taškus. Netoli nuo jo buvo atsitraukęs Praškevičius. Giedraičio metimas netaiklus. Pats atkovojo kamuolį Andrius Giedraitis. Asmeninė atleto gynyba Giedraičiui pavyksta. Pavyksta Andriui Giedraičiui ir turi vilčių šiandien antroji Kauno komanda atletas. Nutraukė Martynas Purlys, perdimas arčiau krepšį, Andriaus Giedraičio metimas ir vėl taiklus Andrius Giedraitis. Aikštelė šeimininkam klostosi gana sunkiai, dar vienas Andriaus Giedraičio metimas ir vėl lygybai iškils tam tikrų problemų. Giedraičio prasiveržimas, dar 2 taškai. Labai pavojingas simptomas dėl Sakalų. 67-64. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė. 1998 metų rudenį Giedraitis perėjo Lietuvos rytą,
kur irgi tapo lyderiu ir ėmė nervinti priešininkus ir supportus taurės mačiuose. Gražus ir Reigas po krepšiu ir vėl bejėgiškai atrodo bosnių gynyba prieš veržlui Andrių Gedraitį, kuris pelno savo komandą jau 24 taškas. Dabar galbūt jam teks imtis iniciatyvos. Gedraitis gražiai suklaidina savo varžovą ir pelno 2 taškus Andrius Gedraitis iš nepaprastai sunkios situacijos. Gelbsti savo komandą Andrius Gedraitis, dar kartą įspūdingas, puikus reidas, kaip įprasta. Jasikevičius, Graikijos komanda vėlgi gan drausmingai sugrįžo prie savojo krepšio. Dar vienas puikus. Dar vienas jo metimas ir šį kartą taiklus Andrius Gedraitis. Ir keitimas štai Andriui Gedraičiui susidūrimo su varžovais metu buvo netgi prakirsta galva, turi didžiulės reikšmės tiek vienai, tiek kitai komandai. Viena iš šių ekipų po šių rungtynių. Labai ir Georgijus Sigalas dengia savo varžovą ir galų gal 10 taškų skirtumų graikai ne tik išlygino rezultatą, tačiau štai dabar įgyja jau ir 13 taškų persvarą. O LKL 3 taškus iš vis metė mistinių 56% tikslumų ir sugebėdavo versi taškus net Eurolygos čempionų krepšį. Metai iš 3 taškų zonos ir pataiko Andrius Gedraitis. Mandos naudai 12-3. Gedraičio prasiveržimas vėl... Dar vienas netaiklus metimas, trūksta šiek tiek tikslumo Lietuvos ryto krepšininkams, ypač šios komandos aukšto ūgio. Jis atsidūrė varžovų rankose, Gedraitis veržiasi pats, garsusis Andriaus Gedraičio 3 žingsnis metimas. Norimas Palšis, kas grįšis mes į varžovų krepšį, Gedraitis metimas įskaitomas, 2 taškai ir pražanga. Tai 6 taškai. Andriaus Gedraičio sąskaitoje šiandien Darius Maskoliūnas prasižiūrės pačius vilniečių krepšininkus. Andrius Gedraitis ir jis atsako taiklių metimų. Na, gražios šiandien rungtynės. 99-2000 metų sezone Euro taurėje Andrius rinko po 18 taškų. Gedraičio firminis prasiveržimas pakabinant virš savęs varžovą. Slystelėjus prieš atakuodamas varžovų krepšį ir pats perima kamuolį iš savo varžovo ir štai šis kovingas. Eliotas perdavimas Andriui Gedraičiui, Gedraitis pro galinę liniją ir jam dabar jo akivaizdžiai kerta per rankas Portugalai, tačiau tai yra pernelyg menkutė priežastis, kad sutrukdytų Andriui Gedraičiui. Su ekranos ir atsarginiai vilniečių komandos žaidėjai džiaugiasi nemažiau negu aikštėje esantys krepšnikai. Rytas prisigėsi iki pusvalio, kur laukia galingasis. Kinderis. Atrodė, teks kluptelėti. Gedraitis kluptelė, išleisdamas į puikią poziciją metimui Saulių Štombergą. Bet visgi pavyko Italijai įsivežti 10 taškų persvarą. Gedraičio ir Gedraičio metimą be pražangų blokuoja varžovai, tačiau tai padaro tik tai vieną kartą. Čia dar turi 8 sekundės. Gedraitis. Iki galo verčiasi Andrius Gedraitis. 2 taškai ir pražanga, likus žaisti 4 sekundės. O ir svečiuose ilgai tampyti liūtą už ūsų ir versti nervintis gražuolės tribūnose. Andrius Gedraitis vėl sudėtingas metimas, tačiau dabar pataiko Andrius Gedraitis. Andrius Gedraitis prašo užsvaros, dabar tai atsako prasiveržė Andrius Gedraitis. 2 taškai ir pražanga. Dabar padaro lygiai tą patį, ką jau 2 kart iš eilės. Tai tiesiog plyšta nuo pragaristo triukšmo. Andrius Gedraitis vėl rezultatas lyrytas atsilieka. 9 nemažai žaisti toliau. Eliotas nepato kamulio. Gedrius Aidėtis ir iš toli metai ir pataiko Andrius Gedraitis. 3 taškai. Visgi po paskutinio netaiklaus Šiškausko tritaško pergalė šokį trypė Bolonijos milijonieriai. Lietuvos ryto komandos pralaimėjimam. Paskutinė ataka buvo aišku anaiptau ne tokia, kokios laukia ir kokia ruošia Vilniaus Lietuvos ryto komandos vyriausiasis treneris 83-71. O tai reiškia, jog Vilniaus dar komandai atsakomai mačia 12 taškų skirtumus ir tos 10 taškų persvaros neužteko. Patenkintas atrodo ir Fredrikas Danilovičius. O LKL Gedraitis iš vis praktiškai įstojo į 60-50-90% taiklumo klubą. Iš aikštės kampų iš vis atrodo nepramesdavo. Ir finalo ketvirtose rungtynėse pelnęs 27 taškus, pirmą kartą išvertė Kauno Žalgirį iš čempiono sosto. Kapitono metimus, o dabar Lietuvos ryto komandos 5-83, tačiau po to sekusios 2 pergalės iš eilės. Vienas buvo paskutinysis epizodas. Andrius Gedraitis iš 3 taškų zonos ir vėl taiklus Andrius Gedraitis 100% leido atsipūsti Erikui Elitui ir išleido aikštelę Rolandą Jurutį. Andrius Gedraitis, koks neįtikėtinas jo metimas, geriau varžovai šios nuo trukinėse. Taip ir atrodo vis dėlto zonos gynyba irgi patė. Į priekį 8 taškų persvarą jų rankose Andrius Gedraitis, jo metimas taiklus.
nesiryžo dabar atakuoti Arvydas Pociauskas, atidavė kamuolį komandos lyderiui šios rungtynėse Andriui Giedraičiui ir jo... Superfinaliai veikia nuolatinius čempionus Kauno Žalgirio krepšininkus. Ketvirtosiose finalo rungtynėse Lietuvos rytas įveikė Žalgirį 70-65 ir laimėjo seriją iki trijų pergalių 3-1. Lemiamose rungtynėse rezultatyviausias vilniečių gretuose buvo Andrius Giedraitis, pelnęs 27 taškus. Lietuvos rinktinės marškinėlius krepšininkas susivilko dar 96 metais. Kamuolį. Šarūnas Jasikevičius šiandien būtent jis atlieka komandos kapitono pareigas. Du taškus dabar pelno Andrius Giedraitis. Bet rimtesnį indėlį įnešė tik 2000-ųjų Sidnėjuje, kur iškovojo bronzos medalį. Šimtuką geriausių pagal šį rodiklį. Ir dar viena puiki Lietuvos rinktinės ataka. Dabar Andrius Giedraitis perimantis kamuolį. Ir vienas prieš vieną Andrius Giedraitis problemų neturi. Andrius Giedraitis. Ir šypsenas Lietuvos trenerių veiduose. 2000-2001 snaiperis nepasimetė ir su Pro lygoje. C'est 2 points plus ta faute en faveur d'Andrius Giedraitis. Le dernier shoot à 3 points qui réussit. Vėl skraudė Žalgiriuką. Andrius Giedraitis suklaidina Džono Vaitą ir 2 taškai. Komanda be abejo dar visai nėra linkusi sudėti ginklų. Akivaizdus to įrodymas yra atkirtamas persvarą iki 3 ir netrukus dabar galės pelnyti dar vieną tašką Andrius Giedraitis, o laik... Bet sezono gale patyrė traumą ir negalėjo padėti vilniečiam apginti LKL titulą. Paskui Giedraitis porą metų sėkmingai žaidė ir Eurolygoje Belgijos Telindus ir Lenkų Šlions klubose. Trečiaisiais nesėkmingai grįžo į rytą, kur nežaidė visą sezoną dėl problemų su plaučiais. Paskui Vokietija, Rusija, o karjerą baigė 2009 metais LKAL Prienų gretose. Na, pramoginėje laidos dalyje svarbu yra surišti tinkliuką. Ir prisijaukinti kamuolį. Meta ir nepataiko Andrew Geisas, jose kamuolys po jo metimo užstringa tarp lentos ir lanko. Na, NBA lygoje netrūksta ir kuriozų. O jeigu patiems sunku susitvarkyti? Gali padėti šluotos virtuotas Magicas. Praeitos savaitės klausime reklamoje 99 metais vaidenasi amžinatėsi Kobe Bryantas ir kitų metų pradžioje Kauno Žalgirį papildęs Mitchellas Butleris. O dabar tikrai įdomu, kas taip krovė iš Šilutės krepšį 1997 metais. Į kovą patronai! Laukiu variantų! Didžiulis ačiū BTV, LNK, TV3 ir LRT televizijoms. Komentuokit, girkit, kritikuokit, pataisykit ir svarbiausia, nepraraskit geros nuotaikos. Bye!